Investavimas ir kaupimas vaikų ateičiai. Daugelis tėvų pas mane ateinančių į konsultacijas klausia būtent to paties dalyko. Tai ką daryti su vaiko pinigais, galbūt kaip kaupti, kur investuoti tuos pinigus. Patys, sakykime, žmonės savo portfelius pakankamai sunkiai dėliojasi, bent jau kiek man tenka matyti. Dar ir atsiranda klausimas, ką daryti su atžalos pinigais, kaip sukaupti mokslam, galbūt automobiliui, pradiniam įnašui. Tai apie visus šituos dalykus papasakosiu šiandienos video, tad jeigu jums yra aktuali šita tema, turit vaikų, spauskit laiką ant šito video ir važiuosim į techninę dalį. Noriu paminėti, kad šitą turinį, lygiai taip pat kaip ir daugelį turinio mano kanale, remia Freedom24 investicijų brokeris, nuorodą rasite apačioje. Ačiū jiem, kad leidžia kurti tokį turinį visiškai nemokamai ir aš dalinuosi su jumis, o jūs gaunate informaciją visiškai nemokamai. Taigi, važiuojam prie pagrindinių dalykų, kaip galima kaupti vaiko ateičiai, kiek mes galime sukaupti per vertybinių popierių sąskaitas, kaupiamąsias sąskaitas ir netgi per investicinį draudimą. Tai apie visus šitos dalykus pakalbėsiu. Tai pradėsiu apskritai nuo to, jog gimus vaikui jūs galite gauti vaiko pinigus. Būtina galvoti apie tų pinigų įdarbinimą jau nuo pat pirmų dienų. Parodysiu, kodėl, tad, kaip ir minėjau, skirtumai bus labai ženklus. Net 2-3 metai gali padaryti 5-10 tūkstančių eurų skirtumą vaiko kapitale. Tad kuo anksčiau pradėsite apie tai galvoti, kuo anksčiau susitvarkysite vaiko pinigus, tuo greičiau ir efektyviau pradės kauptis jo kapitalas. Ir geriausia dalis tai, kad jeigu jis to kapitalo nepalies, tai jis galės į pensiją išeiti gerokai anksčiau už bet kurį iš jo tėvų. Jeigu tėvai nėra pensininkai jau dabar, pavyzdžiui, gyvenantis visiškai financial free gyvenimą, bet jeigu jie tokie būtų, tikėtina, jie nežiūrėtų šito video. Gerai, tai važiuojam toliau. Tai pradėsiu nuo bazinių dalykų, apie ką šneka apskritai visi. Tai gimsta vaikas, iš karto pasipila pasiūlymai ten kažkur tai darbinti tos vaiko pinigus, tai investiciniai draudimai, saugūs vaiko fondai ir taip toliau ir panašiai. Tai aš paimsiu produktą, su kuriuo aš asmeniškai dirbu, tai yra investicinis gyvybės draudimas ir panagrinėsiu, pavyzdžiui, ką aš savo vaikui uždėčiau, jeigu, pavyzdžiui, man reikėtų tvarkyti jo tokį produktą. Ir šitoje vietoje, ką aš padariau, tai aš uždėjau, jog įmoka į vaiko fondą bus 80 eurų, nes būtent tiek ir yra vaiko pinigų. Jeigu jūs turit 3 vaikus ir daugiau, tai žinoma, situacija yra geresnė, nes išmoka yra didesnė, valstybė remia daugiau, bet ir išlaidų tikėtina yra daugiau. Ok, 80 eurų per mėnesį, kiekvieną mielą mėnesį. Ar tai yra daug ar mažai, spręskit patys. Toliau, ką mes padarysime, tai uždėsime vaikui apsaugas. Nepykit, bet vaikas yra išlaida, tai nėra pajamų generatorius. Tai gyvybės drausti vaikui, mano asmeniškai supratimu, nėra tikslo, bet apdrausti jį nuo traumų ir neįgalumo, jeigu kažkas įvyktų ir jo funkcija neatsistatytų po traumos, tai tai yra labai svarbu. Tai yra mano subjektyvi asmeninė nuomonė. Jūs galite su ją sutikti, galite nesutikti. Ir tarkime, mes uždedame 10 tūkstančių traumų ir 15 tūkstančių neįgalumo draudimo kūdikiui, kuris ką tik gimė. Žinoma, investiciniam gyvybės draudimui dar galioja iki 20% GPM lengvata. Ja planavo ir naikinti ir su tom reformom visom bus dar pakeitimų, bet aš šiai dienai, kai filmuoju, aš remiuosi tą informaciją, kuri yra aktuali. Jeigu jinai pasikeis, užsiregistruokite konsultacijas, pasikalbėkit su manimi kaip konsultantu, su kitais galbūt konsultantais, jie jums turėtų paaiškinti viską, bet nuorodą į registraciją į konsultacijas rasite apačioje, tad išnaudokite progą. Tai 80 eurų per mėnesį, 10 tūkstančių traumų, 15 tūkstančių neįgalumo ir agresyvus fondas. Šiuo atveju agresyvus vadinu akcijų fondas, tai 100% akcijų. Tai yra tas pats S&P 500, Russell 1000 ir panašus fondai, apie kuriuos aš kalbu visada savo kanale. Jie skaitosi pakankamai agresyvus, nes jie yra 100% susidedantis iš akcijų. Akcijų fondas. Ir važiuojam. Ko mes galime tikėtis vaikui suėjus 18 metų? Tai turint mintyje, jog yra GPM, kurį mes gauname, mūsų įmoka per metus yra 960, bet gyventojų pajamų mokestį mes gauname 20%, tai aš žinau, kad mes naudojamės mokesčių lengvata ir mums 16 eurų per mėnesį vidutiniškai grįžta, 192 eurai per metus mums grįžta ir mes juos reinvestuojam į tą patį fondą iki laimingos pabaigos, kol vaikas neatsiims pinigų. Tai šitoje vietoje, ką mes turime, kad vaikas ant 18 savo gimtadienio turėtų sukaupti nei daug nei mažai 35 067 eurus. Čia yra po viso administravimo, turto valdymo ir taip
taip toliau mokesčių. Tai 18 metai ir 35 tūkstančiai pinigų. Jeigu kalbam apie mokesčius, tai pačiai bendroviai jūs turėtumėt sumokėti 2,5 tūkstančio eurų administravimo, 313 eurų už neįgalumo draudimą per 18 metų ir 1025 eurus už draudimą nuo traumų per 18 metų. Ir iš viso mokestinė našta yra 3,866, o bendra sukaupta pinigų suma prie 8 procentų vidutinio rinkos augimo turėtų būti apie 35 067 eurai. Čia yra, jeigu jūs tą darot nuo pat pirmų dienų, kai kūdikis gimė, apdraudėt, padarėt ir važiuojam. Tai yra būtent dėl to aš savo vaikui darysiu tokį produktą. Tarkime, jūs galbūt nenorite dėl kažkokios priežasties ar kažką ir norite tos pinigus darbinti savarankiškai, tai ateinam ir pasimodeliuojam, kas būtų, jeigu mes tuos pinigus darbintume į tą patį S&P 500, kaip pavyzdys, tuos pačius 80 eurų per mėnesį mes tiesiog kištume tenai. Ateisiu aš į kitą skaičiuoklę, tai paimsiu aš fondą, kuris vadinasi VUA, tai yra accumulating fondas, perkamas jisai doleriais, tai 80 eurų per mėnesį įmoka, metinės palūkanos lygiai tos pačios. Aš ėmiau tą patį dalyką ir ten 8 procentai ir čia 8 procentai nepriklausomai nuo to, kiek de facto generuoja fondas. Nes tas fondas, pavyzdžiui, kurį aš naudoju savo investiciniam draudime, jis generuoja vidutiniškai apie 12-14 procentų metinių, bet aš vis tiek skaičiuoju su 8. Ir čia irgi skaičiavau su 8, kad obuolius lygintume su obuoliais. Ant 18 gimtadienio vaikas sukaups 36 774 pinigus, bet mes turėsime sumokėti pelno mokestį, kuris bus 2924, investiciniam draudime to nebūtų, o administravimo mokesčių 961. Ir bendra išmoka gautųsi 33 925 eurai ir vaikas visą tą laiką neturėtų draudimo, jokių lengvatų bonusų nebūtų, bet realiai sukaupia daugiau mažiau tiek pat, kiek ir investiciniam draudime. Šiek tiek mažiau. Geroji žinia, kaip pavyzdys, tai kad jūs visų pinigų galite neatsiimti ir galite juos pervesti vaikui į jo vertybinių popierių sąskaitą. Ir žinoma, jeigu mes naudojame Freedom 24, ant šito pavyzdžio aš ir parodysiu, kaip tą galima padaryti. Tai jeigu jūs norite visgi savarankiškai įdarbinti ar investuoti pinigus per Freedom 24 platformą vaikui, štai ką jūs padarote. Tai jūs ateinate į savo naudotojo sritį, štai šitoje vietoje Freedom 24 platformai, susirandate paskyros nustatymai ir atidarote papildomą sąskaitą. Ir tai yra papildoma prekybos sąskaita. Įprasta papildoma sąskaita. Pasirenkat tarifų planą, kuris yra Smart in Eur. Tai yra svarbu, kadangi mes gyvename Europos šalyje. Tų planų čia yra tikrai nemažai, tai pasirenkam Smart in Eur ir spaudžiam patvirtinti. Kaip matot, prieš 9 mėnesius aš atsidariau naują papildomą vertybinių popierių sąskaitą Freedom 24 akaunte. Ir tada jūs, kai papildote pinigus į savo pagrindinę sąskaitą, tarkime, jūs galite ateiti ir paspausti pervedimas tarp sąskaitų į kito kliento prekybos sąskaitą. Tai čia, kai vaikui sueis 18, jūs galėsite viską perleisti. Tiesiog jis atsidarys savo vardu, o jūs perleisite į jo prekybos sąskaitą visus pinigus ir visą sukauptą pinigų sumą. Tai gavėjo sąskaitos numerį jūs nurodote štai šitą, tai tarkime pas mane yra šitas nurodytas, kaip matot, patikrinkite gavėjo sąskaitos duomenis, iš karto išmeta pavardę ir jūs spaudžiate mygtuką patvirtinti ir tada persives norima pinigų suma. O kai jūs patys norit tiesiog užpirkti, kol esat kaupimo stadijoje, spaudžiate tarp jūsų prekybos sąskaitų ir matote, jog aš esu persivedinėjęs kelis kartus tarp savo prekybos sąskaitų pinigus, spaudžiate vėlgi, kiek norite vaikui skirti, tai šiuo atveju tarkime 80 eurų ir pasirinkite sąskaitą, jums čia išmes arba depozitinę, arba papildomą sąskaitą, tai jūs tiesiog ją pasirenkat ir spaudžiat patvirtinti. Viskas, tai yra antiek paprasta. Ir jeigu jūs patys jau investuojate, jūs labai drąsiai galite pajungti vaiką į savo investicijas, bet tuo pačiu nesuplakti savo investicijų su vaiko investicijomis, nes tas yra labai svarbu. Įsivaizduokit, jeigu jūs viską darysit per savo vertybinių popierių sąskaitą, kaip pavyzdys. Atsirinkti, kiek fondo vienetų jūs nupirkot vaikui, kiek savo, kiek reikės mokėti pelno mokesčių ir taip toliau. Čia yra košmaras. Freedom 24 leidžia turėti tiek sąskaitų, kiek jūs norite. Jūs galite kiekvienam vaikui atsidaryti po vertybinių popierių sąskaitą ir tiesiog lygiagrečiai daryti investavimą tuo pačiu būdu, kaip jūs ir savo darote, tik tai tiek, kad jūsų visos lėšos bus atskirtos ir jūs turėsite visiškai atskirą dalyką. Lietuvos bankuose jūs galite atsidaryti iš karto sąskaitą vaiko vardu, bet tada kiekvieną kartą reikės patvirtinimų, papildomų dokumentų. Na, žodžiu, yra sudėtinga pakankamai investuoti vaiko vardu. Tai jūs investuojate pradžioje 18 metų savo vardu
tokiu būdu po to vėliau perleidžiate vaikui tuos pinigus. Tai jeigu tai yra naujagimis, aš galvoju, kad galima skaidyti, galima nedidelę dalį pinigų tikrai skirti investiciniam draudimui, nes jis yra lygiai tokio pat, kartais net ir geresnio pelningumo, turint mintyje visas lengvatas be pelno mokesčio, atsiėmimus, GPM'us ir taip toliau. Jisai gali būti tikrai efektyvesnis produktas negu savarankiškas investavimas, bet lygiagrečiai galite taipogi investuoti per vertybinių popierių sąskaitą savo vaikui arba papildomai kažkokią didesnę pinigų sumą, o galbūt priimti netgi dovanas per vertybinių popierių sąskaitą vaikui tiesiog į ateitį. Tai šitoje vietoje toks pakankamai nesudėtingas dalykas. Bet ką daryti, jeigu jūs nenorite tų pinigų kažkaip tai įdarbinti, rizikuoti, jūs norit saugiai, garantuotai viską turėti? Mes jau pakalbėjom, jog, sakykime, investuojate tuos pinigus, tai galite turėti tarp 33-35 tūkstančių kažkur jau po visų mokesčių investuodami. Bet ką daryti, jeigu žmonės nenori rizikuoti? Tai atsakymas čia ypatingai paprastas, jūs galite naudotis Freedom24 tomis pačiomis depozitinėmis sąskaitomis, kur jūs turite nuo 3,6 procentų eurais iki 5,8 procentų doleriais palūkanų garantuotai be jokio svyravimo tiesiog už jūsų depozitą. Visus planus rasite čia, nuorodą rasite apačioje į visas sąlygas, tai kaip tik į šitą puslapį jūs ir įmes ir jūs galite mėgautis arba kiekvieną dieną lanksčiais planais, arba jeigu jūs norite ilgesniam laikui įšaldyti tuos pinigus, tarkime 3, 6, 12 mėnesių ir tiesiog kartoti tai nuolat, tai kas galėtų būti ir kiek galima būtų sukaupti, tai vėlgi jau padariau skaičiavimą. Tarkime, jeigu mes turime periodinį mėnesio įmoką 80 eurų ir turime 3,6 procento metinių palūkanų, kaip su eurais, kaupiame eurais 18 metų, mes sukaupėme nei daug, nei mažai 24 tūkstančius. Žinoma, nuo 6900 reikės sumokėti pelno mokestį 15 procentų, kas sudarys apie 900 pinigų kažkur. Viso mes turėsim apie 23 tūkstančius eurų sukauptus garantuotai. Bet vėlgi jokių lengvatų draudimų taip toliau ten nėra. Bet jeigu mes kaupiame pavyzdžiui doleriais ir daugelis sako, Aleksandrai, taigi doleriai ten valiutos svyravimai taip toliau panašiai. Tai įsivaizduokit, jeigu kaupiame doleriais su 5,8 procento metinėmis palūkanomis, tai mes sukaupėme per 18 metų 30 tūkstančių pinigų ir prieaugis mūsų yra 13 tūkstančių eurų. Žinoma, nuo 13 tūkstančių eurų reikės sumokėti pelno mokestį 15 procentų ir mes turėsime apie 28,5 tūkstančio eurų, nes apie 1800 yra pelno mokestis. Bet vis tiek garantuotai sukaupėme 28 tūkstančius dolerių. Atsiprašau. Logika yra tame, kad dolerio ir euro kursas svyruoja, bet ilguoju laikotarpiu, jeigu jūs darot kas mėnesį tuos pirkimus, jūsų suma nebus 80, jinai bus 83, 86 ir taip toliau. Ir jūsų suma visą laiką bus didesnė priklausomai nuo euro dolerio kurso, tai išvidurkindami pirkimą dolerių jūs dar ir sumažinat savo valiutinę riziką. Tai tokiu būdu, jeigu jūs visgi kaupiate vaikui, tai yra daug skirtingų būdų, bet laikas jūsų draugas. Dėl tos priežasties, kad atkreipkite dėmesį, 18 metų 33 tūkstančiai yra sukaupta eurais. Bet jeigu jūs pradelsit bent 3 metus ir šiuo atveju turėsit 15 metus, tai jūsų sukauptos sumos dydis yra 24 931 euras. Tai yra nei daug, nei mažai 8 tūkstančiais pinigų mažiau per 3 metus. Na, o jeigu jūsų vaikui jau yra, pavyzdžiui, 10 metų, 11 metų, jums liko kaupti 8, kaip pavyzdys, 7 metai, na tai įsivaizduokit, jūs investuosit apie 6700, turėsit po visų mokesčių 8,5 tūkstančio. Kažkiek padidinsit tą pinigų vertę, bet tikrai nepadvigubinsit tos pinigų vertės, nes per 18 metų šitoje vietoje jūs labai laisvai po visų administravimo mokesčių, po visko galit padvigubinti savo vaiko pinigų vertę, tiesiog jam padovanoti gerą, kokybišką mokslą, galbūt pradinį įnašą ir taip toliau. Tiesa, šitą skaičiuoklę rasite community skiltyje, tai užeikit, pasižiūrėkit, galite ją naudotis. Ir dabar geriausia dalis, hipotetiškai, jeigu mes paimam 30 tūkstančių pinigų, tarkime, ir tiesiog paliekame rinkoje augti prie 8 procentų metinių palūkanų, vaikas nieko nedaro, ta prasme su tais pinigais, sakykime, mūsų situacija yra gera, tai vaikas į finansinę laisvę laisvai gali išeiti, būdamas 43 metų, jūsų vaikas yra pensininkas, viskas, jis gali gyventi visiškai nepriklausomą finansiškai gyvenimą, nes tai jam turėtų sugeneruoti tarp 1,5 ir 2 tūkstančių per mėnesį pasyvių pajamų. Žinoma, jeigu vaikas išlauktų iki pensijos, tai reiškia, nei
nei daug nei mažai 42 metai, tai yra iki išankstinės pensijos, krepšelėje būtų 854 tūkstančiai, na, o jeigu iki oficialios pensijos kem 7 metai, tai 1 272 tūkstančiai eurų. Čia yra jau įvertinta infliacija, nes grąža yra šiek tiek užmažinta. Realiai jūs galit padaryti savo vaiką pensininku ant 43 praktiškai metų arba išleisti jį į pensiją milijonierium tiesiog 18 metų įdarbinus visus vaiko pinigus. Ir žinoma, nepraleiskit progos papildyti savo sąskaitas, nes šiuo metu iki vasaros pabaigos galioja akcija Summertime, kur galit gauti iki 20 akcijų dovanų. Visa informacija yra apačioje. Kaip tą padaryti, aš tuoj parodysiu ant ekrano. Jums reikia užeiti į savo profilį, štai šitoje vietoje. Pamatysite profilis ir turiu akcijos kodą. Kai papildysite savo sąskaitą, suveskite nuolaidos kodą Summertime 5, Summertime 10 arba Summertime 20 ir gausite 5, 10 arba 20 akcijų atitinkamai, priklausomai nuo to, kiek papildysit savo krepšelį. Tai susirinkit vasaros bonusus ir pasimatysim kitose video. Detaliau apie visą šitą akciją, kaip ir minėjau, apačioje arba štai šitame video. Iki kitų kartų. Reiškia iki laimingos pabaigos.